Psichologai sako, kad aplinkui supančios spalvos turi įtaką, o kai norisi pokyčių, būtent jos gali būti pirmasis žingsnis geresniai nuotaikai. Ir kaip patiems imtis perdažyti sienas, grindis ar stogą nedrasu, Panevėžyje pagelbėti gali ilgametę patirtį turintis Zigmanto Babilo įmonės specialistai. Nemaža dalis pirkėjų ateina ir pasako, kokią mums spalvą pasirinkti. Sunku atsakyti klientui pagal jo filosofija, pagal jo mąstyseną, pagal jo gyvenimo būdą ar vietą aplinkoje, kurioje jis gyvena. Šiandien galim klientui pasakyti ir pasiūlyti, kaip nudažyti, kokiais dažais nudažyti automobilį, metalą, žemės ūkio techniką, namų stogus, medinius pastatus, interjerą, buto remontą atlikti, kiek nudažyti betono grindis, garažo grindis ar nulakuoti medinį parketą. Pasirinkimas didelis, apart pagrindinių mūsų prekių dažų, didelis pasirinkimas papildomų medžiagų, impregnantų, glaistų, gruntų, taip pat gausu yra priemonių ir įrankių. Du Panevėžyje esantys salonai gali pasiūlyti ne tik kokius dažus rinktis, bet ir visas reikalingas priemonės idėjai įgyvendinti. 30-metį įmonė atsižvelgia į gamintojų rekomendacijas ir į klientų poreikius, todėl salono patirtimi pasitiki ir didžiosios Panevėžio miesto įmonės. Karantino laikotarpis daugelį panevėžiečių įkvepia keisti aplinką, kurioje gyvena ar dirba. Tad salono specialistė Kristina turi rekomendacijų – Sadolin Professional dažų ir grunto grupė. Pirmasis žingsnis, norint atnaujinti sienas ir lubas jūsų namuose, reikia paruošti pagrindą. Nuvalyti atsilupusius dažus, užglaistyti įtrūkimus, nušveisti, nuvalyti dulkes. Antras žingsnis būtų gruntavimas. Kodėl reikalingas gruntavimas Sadolin Grunt Plus gruntų ir dažais? Gruntiniai dažai tvirtai sukimba su paviršiumi, užpildo pagrindo poras ir sumažina įgeriamumą. Gruntiniai dažai džiūsta 20 laipsnių temperatūroje 2-4 valandas. Su vienu litru gruntinių dažų galite išdažyti 10 kvadratinių metrų. Nugruntavus, antras žingsnis būtų viršutinių dažų dažymas 2 sluoksniais. Tai luboms rekomenduojame naudoti Expert 1 dažus. Dažai yra tik sotropiniai, nenuteka. Su jais lengva dažyti, gerai išsilieja. Sienoms yra du variantai – Expert 4 ir Expert 7. Dažai skiriasi matiškumu. Expert 4 yra giliai matiniai, Expert 7 matiniai. Abi rūšis dažų yra pirmos plaunamumo klasės, puikiai dengintis, tonuojami įvairiais atspalviais. Daugybė galimų spalvų palečių, o ir gamintoje rekomenduojama 2021 spalva bei visas reikiamas priemonės galima rasti Panevėžyje, Basanavičiaus gatvėje 46 ir Nemuno gatvėje 47A.